kaip net pažintą rėbliojantį objektą pastebėjo. Labas vakaras. Vienoje rankoje meškerė, kitoje lazdelė ir riaumoja lyg ežio patelė. Čia ne ateivis, čia tikras Kauno jūreivis. Žvejot buvot? Buvot. Dieną ar kada, ar dabar einat? Ne. Kas nutikė? Reikia. Sunku vaikščiot. Padėt atsikelt. Paisėt? Keturių minais. Nu kur? Padėt. Tai kad jis nepaeina iš vis. Medikų gal reikia? Kur gyvenat? Gaudė seniokas auksinę žuvelę, matyt pagavo, tik norų nesureguliavo. Skysčių daug užsakė, o užkandą pamiršo. Ką pagavot, ponas, kiek žuvies? Kiekvieną nieko. Pastato pareigūnai žveją atgal ant kojų, pasiteirauja, ar sveikas, ar nieko neskauda. Neaišku, kokio ilgumo piligrimų kelią 4 įveikus. Nieko neskauda. Nereik medikų. Ne? Man tik vieta įtikėjimas. Nu gerai, tik pavešiu. Na, kur ten nueisi iki namų? Kelius nusibrozdinsi, nosimi betoną išknisi, svietą papiktinsi. Parveš namo pareigūnai. Ar svajojate pagauti auksinę žuvelę? Tai turbūt, kai aš esu žvejys, Taip. tai jie visi svajoja. Parvažiavo senis namo prie trobos, o ten ne pikta boba prie suskilusios geldos, o brolis laukė. Labą vakarą. Labą vakarą. Laikyk šunį. Brolį jūsų parvedėm namo. Mindaugas, taip, auksinė žuvelė, važiavo žvejot ir padaugino. Paimkit, pasirūpinkit gerai broliu. Viso geriausio. Vis dėlto pagavo auksinę žuvelę, tai mus. Nu tai jo, tai jau tikriausiai aišku. Ačiū visą gerą. Nu, maršalą pažiūrėk. Nu ką žiūrim apie tą kamerą? Taip, nego. Senis sakė ir rytoj tinklus mes. Tik noras bus kitas, kad prisisvaiginus kojos pačios namo parneštų.